pirmiausia, reikia pasveikinti, aišku, varžovės, jos gerai sužaidė. Ir sužaidė, manau, kad patirtis sužaidė, kadangi yra ten pora žaidėjų labiau patyrusio, kurios pabaigoje, sakysim, žaidimą jį paėmė į savo rankas ir ten tritaškis baudos sumestos, reiškia. Komandoje buvo pas jos kažkas tai, kuris traukė komandą į priekį. Negaliu pasakyti, kad ir mūsų komanda šiandien, sakysim, prastai žaidė, daug jėgų atiduota, bet atidavus daug jėgų mes padarom vaikiškas klaidas ir manau, nu, po sunkaus darbo turi ateiti rezultatas, o jis pas mus neateina vis, mes daug sunkiai atidirbam ir negalim įmesti į tą krepšį ir yra dėl to problemų. Galbūt jau šiek tiek atsiranda ir psichologinės problemos, kadangi negalim išlošti rungtynių. Manau, tas irgi yra, nes yra ir jaunų žaidėjų nemažai ir manau, tas irgi yra. Bet dirbam toliau, tikimės geriau viską. Ta paskutinė taka, kur liko 22 sekundėm, tokia buvo? Jinai turėjo būti kitokia, bet vėlgi treneris šito neišeis ir nepadarys. Nu, iš kitos pusės, aišku, tas metimas buvo per anksti, nors jis išmestas laisvas. Bet mintis buvo pažaisti ilgiau ir išmesti, sakysim, tą metimą jau likus 3-4-5 sekundėm. Nors, sakau, aš negali pykti ant Kristinos, kur išmetė, sakysim, laisvą metimą, nu, nepataikė, ką dabar padarysi.